Netrukus Gantava naujienose. Elenos Mezginaitės viešoji biblioteka skaitytojams pasiūlys knygas pasiimti be kontakčių būdų iš knygomato. Panevėžio miesto mokiniai savivaldos ir švietimo įstaigoms teikia pasiūlymus psichiniai sveikatai ir lytiniam švietimui gerinti. Panevėžio miesto savivaldybė planuoja Juozo Čerkeso besparnio sodybos priestatą ir naujas veiklas. Koronaviruso pandemija tapo laiku pareikalavusi daugiau kūrybiškumo ir kitokių sprendimų. Elenos Mezginaitės viešoji biblioteka skaitytojams pasiūlys naujovę – saugesnį knygų pasiėmimą be kontakčių būdu. Tam prie Kniaudiškių gatvės filialo pastatytas knygomatas. Bibliotekos labai operatyviai reaguoja į naują situaciją ir prisima savo naujus iššūkius. Taigi, kad vartotojams būtų patogiau atsiimti knygas, kad kuo mažesnis būtų kontaktas, pastatėme prie viešosios bibliotekos knygomatą. Dabar skaitytojai gali užsisakyti knygas per duomenų bazę ir bibliotekininkai įdės knygas į dėžę, o skaitytojas gaus SMS žinutę ir galės atsiimti knygą jam patogiu laiku. Taip pat viena šito knygomato dalis bus skirta ir knygų grąžinimui skaitytojai patogiu laiku. Tokius knygomatus pirmieji išbandė Klaipėdos Vilniaus Šiaulių gyventojai. Uostamiestyje dar praėjusiu metų vasarą, sostinėje 20 lapkričio, Šiauliuose gruodžio pabaigoje. Loreta Breskienė įsitikinusi, kad knygomatas panevėžiečiams bus reikalingas ir naudingas ne tik per pandemiją. Aš manau, kad ji gali būti naudinga ne tik karantino metu, nes žmonės knygas gali atsiimti ir jiem patogiu laiku bibliotekos nedarbo metu, o karantino sąlygom ypatingai yra reikalingas dalykas. Knygomata šalia Kniaudiškių gatvės 34 pastato veiks visą parą. Netrukus bus atliekami jo programavimo testavimo darbai. Planuojama, kad panevėžiečiai knygomatu galės naudotis jau kovo mėnesį. Lietuvos moksleivių sąjungos atstovai Panevėžyje dar rudenį rinko informaciją apie miesto moksleivių poreikius bei lūkesčių švietime. Išsiaiškinta, kad Panevėžio mieste mokiniai norėtų naujų sprendimų emocinės gerovės ir lytinio švietimo srityse. Rėmėmės, kiek atliktų visos Lietuvos moksleivių sąjungos nacionalinių tyrimų, rėmėmės ir mūsų miesto Panevėžio pedagoginės psichologinės tarnybos tyrimų, kad va, būtent visas mintis, visus lūkesčius, visą išvelgiamą problematiką sudėti į vieną ar kitą rezoliuciją. Pačiame dokumente išskiriame problematiką, o toliau pateikiame savo pasiūlymus, tai kalbant apie emocinės gerovės stiprinimą Panevėžio miesto savivaldybės bendro ugdymo įstaigų bendruomenėse, atkreipiam dėmesį, kad turėtų būti didesnis bendradarbiavimas tarp pačių administracijų su mokytojais ir mokiniais, kad ta informacija, kurią skleidžia tiek visuomenės sveikatos biuras, tiek galbūt pedagoginė, psichologinė tarnyba, kas ateina švietimo skyrius, kad visi šitie dalykai tiesiog jos būtų atkreipiamas didesnis dėmesys ir labiau raginami moksleiviai nušviesti, žinoti, kad yra galimybės, yra paslaugas, kuriamis moksleiviai gali naudotis, gali ieškoti kažkos galbūt pagalbos, jeigu neranda kažkio atsakymų į savo keliamus klausimus. Taipogi yra siekis, jog patyčių dėžutė, kaip buvo tokia priemonė, išgirsti moksleivių nuomonę, atsirastų būtent jų visose mokyklose, nes bendras projektas šitas Panevėžyje atsirado 2010 metų pradžioje, kada jį pirmiausia įsidegė 9 mokyklos. Na, kol kas dar nėra priemonės įsidėgti visus mokyklos, tai tam norėsim užtikrinti. O tada maždaug kalbant apie lytinio ugdymo programą stiprinimą mokyklose, tai čia atkreipiam dėmesį, kad trūksta iš pačių specialistų kompetencijų, kad kadangi vis tiek dėsto per savo dalykinės pamokas mokytojai stengiasi perteikti tą lytinio ugdymo teoriją visą, tačiau tas nelabai kokybiškai pavyksta, kaip išskyrė tiek ir nacionalinio tyrimo, tiek ir būtent Panevėžio moksleivių, tai ties šita pusė labiausiai sieksim, kad turbūt būtų inicijuojamas jų savivaldybės mastu kažkokios, nežinau, ar seminarai, ar kažkokios kompetencijų kelimo, nežinau, paskaitos, diskusijos. Rezoliucijos teikiamos ne tik savivaldai, bet ir švietimo, sveikatos bei daugeliu kitų įstaigų, dirbančių su miesto jaunimu. Rezoliucijos du atskiri dokumentai, kadangi apima dvi skirtingas labai temas.
ir išdėliota visa problematika ir tuomet, ką mes siūlom iš savo pusės, į ką atkreipti dėmesį, kokių priemonių imtis, su kuo bendradarbiauti, nes taipogi ir teikiame labai įvairioms institucijoms, tiek miesto tarybai, miesto administracijai, švietimo skyriui, jaunimo reikalų tarybai, visuomenės sveikatos biurui, PPT, na, žodžiu, tikrai plačiam interesų ratui, kad nu, tiesiog labai tikrai daug kas priklauso nuo tokio tarp institucinio bendradarbiavimo ir kai atrodo iš savo pusės siekiama kažkokia pokyčia, ne visada galbūt mūsų partneriai ar kreipimaisi būna išgirsti ir būna iš kitos pusės jau įgyvendinami. Siūlymą pateikėm ne vieną ir galbūt logiška tikėtis, kad vienas siūlymas bus patrauklesnis ten savivaldybėje įgyvendinti, kitas siūlymas mažiau, galbūt kažkoks realus ar mažiau norimas, vadinasi, jau bus geras pokytis, kad savivaldybė apsims, tai vieną tą dalyką konkretą, kitą dalyką į labiau atkreipdėmėsi ir palaikytum tą diskusiją, tą bendrą kryptį. Visada jaunimo iniciatyva yra sveikintina ir manau, kad ne tik aš kaip jaunimo reikalų koordinatorius, bet ir visi kiti skyriai laukia tų pasiūlymų. Aišku, kartais užtrunka tie procesai, kol viską peržiūrim. Kartais jaunimo idėjos būna labai maksimalistinės ir tikrai ne viską galim įgyvendinti ir prisidėti, bet tikrai dažnai atsižvelgia į tą nuomonę ir bando tuo labiau, kad čia yra moksleivija, ne, kurie pateikė nuomonę apie tai, kaip tas mokymas, ugdymas, kaip ta mokykla turėtų atrodyti. Ir Lietuvos moksleivių sąjunga vienija labai daug moksleivių, iš jų gaunam daugybę dokumentų, tai aš manau, kad tai jau rodo, kad jų požiūris yra rimtas, kad jie rimtai žiūri tai, ką siūlo, ir todėl ir savivaldybės požiūris tam parinktas. Iniciatyvų bei idėjų, kaip galima įgyvendinti moksleivių pateiktus pasiūlymus, tikimasi ir iš pačių įstaigų. Šalta žiema pristabdė ir Skaistakalnio parke esančios Juozo Čerkeso besparnio sodybos rekonstrukciją. Tai, kad vyksta statybos, liudyje tik tvora aptverta teritorija kyšančios metalo konstrukcijos. Tuo tarpu Panevėžio miesto savivaldybė užsimojo atnaujinti ne tik senąją sodybą, bet ir pastatyti stiklinį jos priestatą. Todėl, jei pritars politikai, šį mėnesį ketina teikti projektą Norvegijos fondams. Tam, kad įgytų teisę, turėjo gerai atlikti namų darbus. Noriu pasidžiaugti iš tikrųjų, kad mes pataikėm į kvietimą pirmąją etapą su koncepcija, kuri buvo atrinkta į 5 geriausias, nes iš viso buvo 92 koncepcijos, pirmiausia teikiamos ir tik atrinktos paraiškos turi įgyjo teisę teikti tolimesniam paraiškų vertinimui. Jau suplanuotos kultūrinės veiklos, kurios būtų organizuojamos projekto sėkmės atveju. Tokios, kurios skatintų ir plėtotų žmogaus verslumą, praktinius įgūdžius. Norima dėka šios sėkmės atveju paraiškos, laimėjimo atveju įveiklinti, sutvarkyti Skaistakalnio parką likusią teritoriją, pastatyti priestatą ir įveiklinti, atverti bendruomeniai, kad tai būtų dar vienas patrauklus, gražus, kultūringas taškas, kurie panevežėčiai galėtų rinktis ir nuveikti kažką naudingo. Naujajame stiklo priestate turėtų atsirasti 3 studijos – teatro, muzikos ir dailės. Bus galima mokytis viešojo kalbėjimo, argumentavimo, elgesio prieš kameras, įrašyti muziką, kurti tinklalaides, vaizdo ir garso įrašus, derinti apšvietimą ir kitų dalykų. Tokios naujos, atraktyvios veiklos. O ketvirtoje erdvėje planuojame, kad veiktų menininkų rezidencija, kur galėtų ne tik Lietuvos, bet ir užsienio menininkai atvykti, reziduoti ir naudotis tomis studijomis. Per metus planuojama apgyvendinti 6 menininkus, kurie galėtų įsitraukti į bendruomenės veiklas, susipažinti su Panevėžio kūrėjais, kūrybiniais procesais, organizuoti edukacijas. Preliminari projekto vertė daugiau kaip 1 000 000 eurų. Pusė iš jų atitektų infrastruktūrai. Ar projektas gauna finansavimą, turėtų paaiškėti šį pavasarį. Finansavimo sutartis vasarą. Projektas būtų įgyvendintas per 3 metus.